First of all, I'm very disappointed about our turnovers. 21 turnovers in such a game, scores 76 points. It's disaster. At some point, I mean, there's only one ball. We all know that. And this has to be, when it's out in our hands, it has to be like a diamond. We have to protect it. It's like a diamond. We were careless. We were just throwing diamonds around. Please, Neptunas, take it. I don't want it. I don't know for what reason. Of course, we got, we can see different players in different shape. And we knew that for Neptunas, the best what they do is fast breaks after turnovers. And that was our emphasis for this game, to have a limit, just limit turnovers. And we have a chance to win the game. And we didn't listen to that. And it's in such a in so simple situations that, I don't know, I don't even want to think about that. It's not professional from our players to play like that, to turn the ball over like that. They got to make a decision. Because it's not only this game, it's been before like that. We've changed some things offensively. Again, the same. So, no, I hope they will make a decision after this game, how they want to play. Questions? Didn't play. Why? Some other players are in a better shape, showed better better performance in the practice. So that was my decision. Ginteres also had some problems with his knee, a little bit bothering him, but still a lot of games left, and he'll get his chance. Hopefully he will be ready to help us very soon. In the first two quarters, you really did a good job against Arnold Butkevičius, but in the third and fourth quarter, he played his game like he's playing usually this season. Well, like I said, it's he made this 1 3-pointer where we were just, Painters decided not to play in defense, just step back. He made a three-pointer. That's unacceptable. Other episodes was just from our turnovers. Everybody knows that he's one of the most athletic players in the league at his position, and we turned it over, and of course it's a dunk at the other end. No chance to stop it. Plus, we were those moments when we turned the ball over. We were in bonus. We could not stop these fast breaks. That was a problem for us. Maybe Peners is tired. Yes, I think yes. And all these, if you look at it, Adas from the national team players. Adas is the only player who showed a good performance today. Peners had 11 points, but I'm not satisfied how he played today. The same Čepukaitis, disaster, and the same Kšištof, disaster. So of course, we can see that this national team break influenced the performance of these players. We'll see how, for me, interesting will be how it's with other teams all around the Europe. We'll see, but for our team, definitely I can say that national team break did some damage in our conditioning for these players. And it's not even, I don't think it's some mental tiredness. It's just they tired. That's it. Now my job is to get everybody back to the similar condition, so we can play like we're supposed to play. Not that I have five players on the court, and one or two of them they're not there. So we play like in ice hockey, 3 against 5 or 4 against 5.
Labai džiaugiuosi pergalę. Gaila, kad nepavyko laimėti 12 ir daugiau taškų, bet manau, kad tai dabar nėra taip labai aktualu, kai bus sezono gale po 4 turų. Dabar ar tu liksi antroje ir trečioje vietoje prieš Karaliaus Mindaugo taurę, didelio skirtumo nesudarys. Apie rungtynės, džiaugiuosi, pradėjom agresyviai ir pirmą kelinį tas veikė. Antram kelinį nesustojom, žaidėm per daug agresyviai ir varžovai už mūsų tą per didelį agresyvumą baudė lengvais taškais. Trečiam šiek tiek apsiraminom, gal tokia šiek tiek pasyvesnė gynyba pradėjom taikyti ir tai mums veikė. Bijojau šitų rungtynių, kadangi dėl pertraukos mes prieš pertrauką gana neblogai žaidėm. Šiandien buvo daug energijos, bet buvo daug brokų, bet Rubinį žaidėjams pasakiau, kad mes turim būti tokia energijos komanda, nes kai mes geriau žaidėjai pergyvena ir klysta, negu žaidžia be emocijų. Tai tiek būtų, pažiūrėjau. Žiūrėjomis sezoną pradėti, bet blankiai dabar ir su Ryto ir šiandien puikiai sužaidė, su kuo tai galima paaiškinti. Na, jis irgi emocijų žaidėjas, man pačiam labiausiai patinka tas jo toks kartais nestabilumas, kur paskutinės dvi rungtynės tikrai vienas iš komandos lyderių ir daug energijos ir daug papildomų taškų. Na, gavo pasitikėjimų šiandien, ypatingai tik šį rytą anksti sužinojom, kad nežais Simas Galdikas, kuris apsinodijo. Taip, kad buvo įspėti tiek Želionis, tiek Jucikas, kad jie gaus didesnį vaidmenį. Ne, stebina 21 lietkabelio klaida. Ar tai daugiau susiję su agresyvia gynyba? Štalbergas sakė, kad savo paprasčiausiai situacijose pamesdavo kam? Na, manau, kad pirmoji pusė ypatingai mes tikrai daugiau pažangų išprovokavom. Ir, kaip minėjau, gimės gal be agresyviam, antroji pusė šiek tiek pradėjom gudraut. Ir keitėmės ginamaisiais, ir vieną gynybą taikėm, ir kitą, ir tas turbūt jos išmušė iš vėžių. Mindaugas Girdžiūnas, trečiam kelinį iš vis nežaidė. Ar dėl tų 4 asmeninių pražangų, ar kažkas dar netenkino, tarp ir techninių pražangų antrinkinių? Ne, aš pakalbėjau su Mindaugu visų pirma, kad pradėsim su Jerry Johnson, kadangi jis 4 asmeninės pražangas turėjo. O Johnsonas gerai įėjo žaidimą ir net buvo gaila po to rungtynių gale, kad nebeliko jam pačiam Johnsonui žaist, bet išėjo Girdžiūnas, buvom sutarę, kad išėjo ketvirtų pradžiojus išėjo ir gerai atlaikė. Trenerė Lietkablio, trenerė skundės dėl rinktinės žaidėjų, kad jau yra kritus ant formą, kaip jūsų Neptūno žaidėjai turėjo dalyvauti vieną atrodo? Na, žinot, pačiam yra tekę dirbti su jaunimo rinktinė, tai būdavo labai sunku persiorientuoti, kai grįžti iš Europos čempionato, grįžti į krepšinį mokyklos komandą ir ten šiek tiek gal mažesnė euforija, mažiau viskas, tai galbūt ir žaidėjams tas natūraliai, tas emocinis toks užtaisas yra mažesnis. Aš dėl saviškio per daug negalėčiau skūstis, maniškai kaip tik perdėgė emocijom, gavo tiek Girdžiūnas, tiek Butkevičius, gavo techninės pražangas. Ypatingai po Butkevičiaus techninės mes kilom įlemiamą šturmą. Antroji pusėje buvo puikus visi. Jeigu daugiau klausimų nėra, paleidžiam treneriu. Aš norėčiau vieną klausimą čia poniu. Ar taikėm šiandien zoninę gynybą mes, ar ne? Šiandien? Ne, aš nieko nesuprantu apie zoninę gynybą. Taip, teisingai.